Bem, que você quer falar você? Mas tem primeiro mais uma já dali tem mais os cortes de kažkoks mini kirminas buvo atsiradęs prieš ką tik kirminą. Taigi, prisimenate, tą kažkoks su aš lyptu. Jo. Ten, kaip nukilinom, čia pasimės. Jo. Nu, kaip sakyt, manom, apie čia, čia bus mūsų filmas. Taip. Aš kad reikėtų prasidės antrasis kelsiu. Tada jau kada turi dar po 50 video jau bus trečias ir kas nu kai kelsiu po 5 video bus po sezono. O ir taip nuo ne. Sutinsiu. 50 prenumeratorių. Įkelsiu. Kokį. Kodėl bus? Visi 8. Tada bus duos. O tavai laukia. Taip pat rašykite komentaruose, ko nesuprantate. Mes atsakysime į klausimus per filmuodami jūsų mums video ir jums atsakys tame video. Jo. Jei norite, klauskite. Jo. Ir dar norėjau pasakyti, kad užmiršau, ką norėjau pasakyti. Ai, aš jį sugalvau, gal bus koks konkursėlis, kokį gal padarysim? Kokį gerą gal? Aš čia dar norėjau pridėti, kad žaidžia Minecraft. Norėjau pridėti, kad žiūrėkite mano video su tas Vops servas. Mes irgi darom ten visko. Jo, ir aš. Kalbėsime tai kitą kartą, dabar apie terariją. Jo. Reikia viską statyti, kitą tą nesumoningą darbą. Gerai. O, ne, da viena kirmelė. O jūs už vieną kirmelų geriau uždeng. Jos gali pro tos eit. O, ne, ne. Į viršų neverta eit. O gal man pasodint medį? Aiktų medinuk. Aš turiu acorn. Medinuk. Taigi tu čia jau neįdomus, nes aš nieko nedarau, ne? A ne? Gali parašyti komentarus. Kodėl aš nieko nedarau? Kas atsitiko? Nu gerai, girdžiau. Kas? Neįčiau sveikta, gal baigtis, norim, kad... Palauk, žiūrėk. Skelbiu konkursą. Kas atspės, kodėl aš per šį video vien tik stoviu? Tam... Šitose pi ir plus... Dovana, nesakysim kokia. Taigi... Mūsų konkursas. Prasideda. Ja. Komentuokite, ką mes norime, ką norite, kad mes nuveiktumėme šiame serveryje, kad jums būtų įdomiau. Nu, parašykime, mes viską statysim. Mes viską ten statysim, ką jūs parašysit, tikrai. Stengsime, jau. Nu. Nu, ar čia kol kas mūsų tokia pilis? Ei. Tik jūs negalvokit apie lagą. Negalvokit. Kas tau yra? O kas tau yra? Aš tai skraidau, aš angelas. Kaip tik išdužytą atsirutą, kur galim vačiu? Kurį? Tipo tą sieną. Ką tokia? Nu ta siena pridedas. Ai, ne. Ai, nu nesvarbu. Tai gražiai kaip prie tapetai atrodys. Kaip pas mane kambarį. Žalia, žalia dairais. Pas tave turbūt engirius. Ai, pas mane medžiai auga.
Va, tokių va, čia kur va, aš praskridau, matos, va, tokių va, visokių yra. Gerai, kimam į darbą. Prisimink, kas vadėsi. Kas daro? Ne, dar, ką man daryti? Darina, pam, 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 pam. Dar čia jokio konkurso nėra. Dėja bus. Tokie konkurso. Ir nesakysiu. Nu gerai, pagaliuką. Gerai, palaukit, leiskit atsigerti. Net. Pažiūrėk, kas bus, nemato. Būna išdžiūrė, aš jį gal. O, bus ką dar. Geriausia turėtų atsigerti. Gerai. Ką žin? Ką šiaip ar sėjims? Du, iš kur? Aš tau turėjau inventorių. Aš galiu įeit. O, jė. Nu, kas ten vidui? Jė. Va, tu nematai, ką aš dedu. Ai, bet čia mūsų. O, jė. O, jė. O. Pank, tai biškai sustabdau. Nu, čia nebras gal fumoj. O, aš pratėjau. Jau mes... A, žalės kažkoks. Nu, gerai, ką dabar? Ne, gerai, aš darau. O, jie tokiai man. Nesakysiu, kas atsitiko. Gerai. Tu ką reikia mums daryti? Matai, kiek aš dirbu, vargsto, tu nieko nedarai. Tu man... Ką, nieko nedarau? Aš ir... Tai mėlina... Tu... Tavo bankė. Ką, iš kur tu tą banką gavai? Ne... Kur tu ten? Varyk iš... Varyk! Nu, nebeik tu pas tą arklį kažkokį. Arklys kažkoks atskraidė su kažkokia ta savo uodega, o tu čia paskui jį eini. Tu man nori pajodinėką, ne? A, ne? Jūgi taip. Jūgi aš nebėjau. Jūgi aš viską žinau. Aš viską žinau. Taigi šis video bus maždaug 5 dar vieną minutę. Jau, taigi, atsiprašau, kad šis video paspalaukti biškiu. Taigi, kad toks video biškiu, tai visai bus minučių. Nes dabar kol ta muzika, nu, kol baigsime. Taigi, nu gerai. Susitiksim kitame epizode. Viso gero. Viso.